Labą dieną, mano vardas Valdas. Dirbu vairuotoju. Mano brolis mokosi užsienyje ir nemažai draugų išvykė dirbti į kitas šalis. Anksčiau su jais bendravau labai mažai. Laiko įprastam laiškui vis pritrūkdavo, o skambinti brangu. Bet neseniai išmokau naudotis elektroniniu paštu. Dabar daug daugiau žinau apie žmonės, kurie man rūpi. Susirašom, bėdom, džiaugsmais pasidalyjam. Be to, elektroninis paštas ir darbe labai praverčia. Norėčiau ir jums papasakoti, kaip pradėti naudotis elektroniniu paštu. Susikūrę pašto dėžutę ir išmokę ją naudotis, savo paštą galėsite pasitikrinti bet kuriame kompiuteryje, prijungtame prie interneto. Parodysiu, kaip susikurti elektroninio pašto dėžutę vienoje populiariausių nemokamų elektroninio pašto svetainių www.gmail.com. Įveskite šį adresą į naršyklės adreso laukelį ir štai, pradinis Gmail puslapis. Naujai dėžutėje sukurti reikia spustelyti šią nuorodą. Dabar reikia įvesti duomenis. Pirmiausia, tikslų savo vardą ir pavardę, nes juos matys žmonės, kuriems siūsite laiškus. O čia įrašykite norimą vartotojo vardą, kuris bus naudojamas jungiantis prie dėžutės. Šis susikurtas vardas kartu su galūne eta@gmail.com ir bus jūsų elektroninio pašto adresas. Labai svarbu šio adreso nepamiršti. Be jo negalėsite prisijungti prie savo pašto dėžutės ir būtent jį turėsite pasakyti kitiems, jei norėsite, kad jums parašytų. Galiu patarti šiam adresui naudoti savo vardą ir pavardę atskirtus tašku. Tai bus paprasčiau, tvarkingiau ir labai lengva prisiminti. Aišku, galite susikurti ir įdomesnį adresą, pavyzdžiui, kaubojas. Bet įsivaizduokite, kaip toks adresas atrodytų, tarkim, jūsų CV paduodame būsimam darbdaviui. O dabar reikia sugalvoti prisijungimo slaptažodį, kurio prireiks kas kart, norint prisijungti prie dėžutės. Slaptažodį taip pat būtina prisiminti. Įveskite jį dar kartą. O čia reikia pasirinkti apsaugos klausimą ir parašyti atsakymą į jį. Toks pat klausimas jums bus užduotas, jei vis dėlto pamiršite savo slaptažodį. Šio paveiksliuko simbolius įveskite į žemiau esantį laukelį ir spauskite sutinku. Sukurkite sąskaitą. Viskas. Sveikinu. Jūs jau turite elektroninę pašto dėžutę. Dar kartą primenu, gerai įsiminkite ir netgi užsirašykite savo vartotojo vardą ir slaptažodį. Patikėkite juos pamiršti lengviau nei atrodo. Kiekvieną kartą norėdami prisijungti prie savo elektroninio pašto dėžutės, bet kurio kompiuterio interneto naršyklėje surinkite adresą www.gmail.com. Štai čia turite įvesti savo vartotojo vardą ir slaptažodį. Šią varnelę galite palikti pažymėtą, jeigu kompiuteriu naudojatės tik jūs. Kita karta sistema pati prisimins jūsų prisijungimo duomenis. Tačiau jei pažymėsite šią varnelę kompiuteryje, kurio naudojasi daugiau žmonių, jūsų paštą galės perskaityti kiekvienas apsilankęs www.gmail.com, nes sistema automatiškai atidarys jūsų dėžutę. Todėl jei naudojatės bendru, o ne asmeniniu kompiuteriu, šį laukelį būtinai palikite tuščią. Tada spauskite užsiregistruoti ir štai, matote savo pašto dėžutę. Kągi, parašykime pirmąjį laišką. Spaudžiame sukurti laišką štai čia. Visų pirma, reikia įrašyti adresą žmogaus, kuriam bus siunčiamas laiškas. Jį turite žinoti. Pavyzdžiui, aš dabar parašysiu savo broliui gyvenančiam užsienyje. Štai čia rašoma laiško tema. Tam, kad vos gavęs laišką žmogus, jo dar neperskaitęs, matytų, apie ką bus rašoma. Nu, o pagrindinėme laiško laukelėje parašykite trumpą klausimą. Baigęs laišką, spaudžiu siūsti ir viskas. Jis po kelių sekundžių atsiduria mano brolio Simo pašto dėžutėje.
Turbūt suprantate, kad rašant elektroninius laiškus galioja tokios pat mandagumo taisyklės, kaip ir bendraujant įprastais laiškais. Taigi visada laiško pradžioje pasisveikinkite, stenkitės rašyti taisyklingai, būtinai pasirašykite. Beje, savo pašto dėžutę tikrinkite reguliariai, net jei nelaukite konkretaus atsakymo. Galbūt kas nors parašė jums pirmas. Pavyzdžiui, aš savo paštą tikrinu kasdien. O, Simas jau atsakė. Matau naują gautą laišką. Jį perskaitysiu, spustelėjęs jo antraštę. Dabar galiu jam atsakyti. Norėčiau konkrečiau parašyti apie savo atostogų planus. Taigi spaudžiu atsakyti. Vėl matome laiško rašymo langą tik šį kartą su ankstesnių laiškų tekstais ir automatiškai įrašytų Simo adresu. Parašęs atsakymą vėl spaudžiu siūsti ir laiškas tuoj pat nukeliauja į Simo dėžutę. Beje, kartu su laišku galima siūsti įvairių dokumentų. Tekstų, nuotraukų, filmukų, muzikos įrašų. Noriu prisegti Simui vieną mūsų su mama nuotrauką, taigi spaudžiu pridėti failą ir nurodau, kur mano kompiuteryje ji yra. Suradęs nuotrauką, ją pažymiu, spusteliu nuorodą atidaryti ir štai, ji jau pridėta prie mano laiško. Dabar spaudžiu siūsti. Manau, kad su atsakymu gavęs nuotrauką, Simas tikrai nudžiugs. Taip pat pravartu žinoti, kad tą patį laišką galima iškart išsiųsti keliems žmonėms. Tai reikia laukelėje kam įrašyti jų visų adresus. Štai čia matau, kad Simas, siūsdamas atsakymą man, jį išsiuntė ir mamai. Dabar Simas mums atsiuntė nuotrauką. Ją atidarau, spustelės šią nuorodą. Aš irgi pasinaudosiu šią labai patogią elektroninio pašto suteikiamą galimybę. Vietoj paprasto atsakymo Simui spausiu atsakyti visiems. Matote, laiško rašymo langas niekiek nesiskiria nuo įprasto, tačiau šiuo atveju adresų laukelėje sistema iškart pateikia visų susirašinėjimo dalyvių adresus. Taigi automatiškai tą patį laišką išsiųsiu kiekvienam jų. Iš naujo vesti adresų nereikia. Surenku trumpą atsakymą, pasirašau, vėl spaudžiu siūsti ir galiu būti ramus, kad laišką gavo visi dalyvavę planuojant atostogas. Tiesa, taip pat norėčiau, kad apie šias atostogas žinotų ir brolio mergina Lina. Taigi pasinaudosiu dar vieną elektroninio pašto teikiamą galimybę laiško persiuntimo. Lina ne tik galės perskaityti mūsų susirašinėjimą, bet ir pasigrožėti prisegtomis nuotraukomis. Taigi, norėdamas persiųsti laišką, tiesiog spusteliu šią nuorodą. Dabar man telieka įrašyti Linos adresą ir vėl spausti mygtuką siūsti. Tikiuosi, kad dabar elektroniniu paštu naudositės be jokių sunkumų. Pabandykite ir įsitikinsite, kaip tai paprasta, naudinga ir smagu.